Joey Bakeris. Tiesa, kamuolys atsiduria 7-bet Lietkabelio krepšininkų rankose. Maldūnas! Labas Maldūnas! Nesu matęs gavo taip dedančio. Norisi mėsos, jums pristato epizodą su mėsomis. Gavo Maldūno dėjimas iš viršaus visiškai neatsižvelgiant į jokias kliūtis jo kelyje. Pabandė pastumti Nikolą ir suprato, kad nieko nebus. Matas Matijauskas, bet Zeinas Watermanas. Ir tą, kurį sukūrė jam Matijauskas, šitą erdvę, štai. Taip, labai gerai. Atblokavo. Saugo jį dabar vilniečiai 10 sekundžių. Ir paskutinė trečiojo kėlinio minutė. Kaulas iš toli. Kasgi čia buvo? Čia Gilu Kaulecko. Čia Repšys agresyviai, tačiau nesėkmingai. Reimi, galbūt dabar. Ne. Kydė kaip kylė. Reimi bandymo pasižymėti dėjimu iš viršaus. Buvę komandos draugai dar prieš kelis mėnesius. Ir dabar Ąžuolas Tubelis nepasigailėjo. Jokių sentimentų Arizonos. Dabar ir Žagaras, ir Kariniauskas ant parketo įžaidinėjo kamuolį Kariniauską. Oi, koks Kariniausko perdavimas. Vaidas mėgaujasi žaidimu. Žiūrime dar kartą. Na, fantastinis perdavimas. Galo prie Bašičių. Bašičius pereina į Vilniečio aikštės pusę. Jo perdavimas per viršų. Watermanas sugeba išlaikyti kamuolį ir atiduot puikų perdavimą Marcinkevičiui. Jis tęsia savo karjeros pasirodymą. Marcinkevičius. Dėjimas su varžovo pražanga. Ir kokia aktyvi gynyba. Štai. Wow, perdavimas. Ir Penava smaginasi. Kokį čia perdavimą buvo atlikęs Vranešas. Paskutiniam sekundėm. Ir kaip leido Liuisui pražanga. Wow. Negaliu patikėti. 22 Mičiovičiaus taškų. 15 įmetė Liuisas. 10 Kajuzas. Čia matome rungtynių momentą. Liuiso 3 taškai su pražanga, kurie tarsi užkūrėsi beta dar vienam spurtui. Kariniauskas gražina kamuolį. Žagaras. Žagaras iki galo. Gadžibėgovičius. Wow. Gadžibėgovičiai gal reiktų pereiti į šuolius jau. Wow. Wow. Na, turbūt vienas šokliausių visų. Atakuoja Masiulė. Puiki kolektyvinė ryto gynyba priverčia klysti varžovus. Septintas perimtas kamuolys ir į plakatą. Čia su mėsom. Kurią pristato Krekenavos krau firma. Krekenavos, kai norisi mėsos. Delaurie.